Teisėjau Palmerį, kiek laiko dirbate? 42 metus. Ką tik neteko žmonos? Sunki diena. Jūs pavargęs. Jau tamsu. Prastas matomumas. Pamenat, kaip partrenkė tauką? Aš sudarosiu tavo tėvą už pirmo laipsnio žmogžudystę, o tu sėdėsi pirmoj eilėj. Papasakau, kas atsitiko. Nelaimingas atsitikimas, taškas. Geras advokatas laisvai atremtų, geras, turiu omeny garbingas. Abu žinom, kad tu netyčia, jei pelnysim prisiekusiųjų palankumą, jie tikrai tavęs nenuteis. 42 metus sėdėjau šitame teisme. Bendruomenė manim pasitikė įstatymu. Verčiau mirsiu kalėjime, nei būsiu taip prisimenamas. Negalėsiu padėti, jei neleisi dirbti savo darbo. Tu advokatas, jis tavo tėvas. Jei mesi dabar, vėliau gailėsies. Man nereikia ruoštis. Nesi buvęs liudininkų suole. Niekada nesi ten buvęs. Jis buvo kietas. Prisimeni žvejybą. Visiems liedavo tylėti. Išbaidysit visas žuvis. Jis melagis, manantis galys prisidengti statymu, kaip ir jo sūnus. Tėvas yra iškrėtęs bjaurių dalykų, bet tikrai nenužudė. Aš prisimenu mus. O aš ne. Kodėl? Buvau tau griežtas? Taip. Dariau tai, ką maniau esant teisinga. Negali pralošti šitos bylos. Jūs ne mano advokatas, ne mano. Jūs liudininkas, atsakykite į klausimą. Pagaliau išsiaiškinau. Neišsiaiškinau. Apibūdinsiu tavo tėvą kaip šventesnį už popiežių, siekiant tik tikro teisingumo. Mano tėvas šventesnis už popiežių ir siekiant tik teisingumo. Taigi diena bus lengva. Jokinga. Teisėjas.